Kai Kristus kentėjo ant kryžiaus, sakoma, kad apačioje stovėjusi minia šaipėsi ir juokėsi. Ir jie sakė, koks kvailys, tu gelbėjai kitus, bet negali išgelbėti savęs. Ir Jėzus ten kabojo. O danguje 72 tūkstančiai angelų, 10 legionų, išsitraukė savo kardus, pasiruošė ateiti ir jį išlaisvinti. Bet jis pasakė, ne, aš juos myliu. Ir kai jis mirė ant kryžiaus, jis pasiėmė tavo nuodėmes. Kiekvieną nuodėmę, kurią tu padarėjai, jis prisėmė ant kryžiaus. Jis už tave prisėmė mirties bausmę. Ir dėl to, kad jis buvo Dievo sūnus, ir dėl to, kad jis buvo be nuodėmės, jis galėjo nešti tavo nuodėmes. Ir Dievas priėmė jo mirti kaip auką už mūsų nuodėmes. Tam, kad kai dabar Dievas žiūri į mane, jis nemato nusidėlio Billio Grehamo. Aš esu nusidėlis, aš nusidėjau, bet aš atnešiau savo nuodėmes po Jėzaus Kristaus krauju.